Broniau, nori eiti žygį? Davai. Gerai. Kada? 24, 25, 26. Kiek kilo? 3 dienos, 2 naktys ir 40. 3 dienas? Jo. Reiktų. Jesus. Per dieną pasidom po 30. Bet tai ten visokie bus ir žaidimai ir panašiai. Bronius in. Dabar reikia trenerį prikalbinti. Gedvi, nori eiti į tikrą žiemos žygį? Ne. Ne? 40 km. Pagalvo. Gerai. Atsiųsiu linką. Давай, Гедви. Na, panašu, kad jau kažkas prisijungs prie tikro žiemos žygio. Tai tikras žiemos žygis vyks Labanoro regioniniam parke. Kaip ir sakiau, 24, 25, 26 dienom. Tai bus tikrai įdomu, aš pats ten dalyvausiu čia. Baik šunie, loto manęs. Aš pats tam žygį dalyvausiu, tai ir jūs kviečiu, ir jeigu nori daugiau informacijos, tai rasite aprašymę video, pridėsiu nuorodas ir panašiai. Ką pasportavau, rankas padariau, reikia šauti maisto, atsistatyti ir gulti. Na, kadangi jau yra gan vėl, tai jau čia reikia valgyti, ne kaip po treniruotės kokią krūtinėlę. Ar makaronų su tunu, bet turbūt jau reikės valgyti varškę, 8 gramų avokado ir 50 gramų riešutų sviesto. Sviestas man visą laiką sunkiai lenda, bet nu, jo reikia, nes daug gerų riebalų. Varškė irgi liesą valgau ir avokado. Avokado šitai valgau po pusėj. Per valgį neštų, nes turbūt čia nesigauna 80 gramų. Nors galim pažiūrėti. Ai, gal ir gaunas jau pusę avokado. Nes 117, tim kauliuką, nu tai jo. 150 gramų varškės. Ai, tarp kitko, neklausinėkit manęs apie sporto programą, mitybos programą, nes aš tikrai nesu ekspertas ir nesu treneris, kad galėčiau jums patarti. Ir man labai keista, kai žmogus prašo mano sporto ar mano mitybos programos, nes visgi visi žmonės yra skirtingi ir kiekviena programa yra kiekvienam žmogui sukurta principė. Juk neimsi programos, kur rasi Google. Pavyzdžiui, mano sporto programai beveik nėra kojų. Nu tai kitas žmogus paėmęs, kuriam reikia kojų, tai jisai jokios naudos negaus iš tos programos. Tai prašau, neprašykit mane šitų dalykų, aš tikrai nenoriu nei dalintis, nei patarnėti, nes tam neturi pakankamai žinių ir labai daug noro. Nes šita visa programa mano mitybos ir sporto man sudarė mano draugas, treneris, tai jis sudarė pagal mane, pagal mano ką aš stipriausia turiu, tai kojas, ir ką aš silpniausia turiu, tai viršutinė kūno dalį, tai atitinkamai tokia ir programa. Tai dalintis ją, aš manau, yra visiškai beprasmiška. Tai ačiū už. Taip. Na, bet kokiu atveju reikia stiprintis,
artėja žiemos žygis. Ten bus 40 km. Jo. O aš nesu pas geriausias ėjikas pėstute. Jo, dabar kitas draugas turėtų eit va šitaip ir saugot. Jeigu jis įkris, kad svarbu galvą pagautumėt ir švariai nuleistumėt. Imk už tų priekinį armai. Kuriu šitų? Šitų. Aš tu žiūrėkiausiu, man gerai. O jak šitų? Bum. Geriausias darbas yra vis tiek blogiau negu geras atostogas. Pramalai kanalus. Vienas oras. Aš tau padėsiu. Labai, nesvien. Labai džiaugiuos, kad einam va į žygį. Dar apšilt nespėjau. Ai, nerodo, kiek nu jam nesvarbu. Ne, viskas labai gerai. Ten kažką girdėjo apie nuovargį. Jo, Viktorija jau sakė pavargo ir jau namo norėtų į lovą. Kul! Jūs, Indra, pareikit, jau irgi reikšėlėp. Tu pastovėk ten. A, girdi? Pastovėk gale. Laikyti, kad nesipuotų daug, ne? Nu, ta prasme, viskai nusvers. Tai mano būdas supratau geriausias. Pasikabinėjom pilvo, tada kojas užmės. Reikės prie tų irgi užsidirbti, bet na, realiai visą laiką veiksim šitam miške. Ir šitam miške, jeigu jau ten kažkas susišvies, kad jūs kažkur čia randatės, tai tikrai blogai. Tai va, toliau visą žygio metu komanda gaus dvi komandos tokį. Tai net ir 40 km man jau yra normaliai, normaliai. Bet juokingiausia tai, kad realiai prieš mėnesį grįžau, nu jo. Mažiau negu prieš mėnesį, bet žodžiu, vėl to reikės nakvoti palapinėje. Dvi naktis palapinėje bus. Jeigu turite įrangą, dar kažką, jeigu kažkur neturite, rašykite, suderinsim, suveiksim ir bus žygis geras, pamatysit. Mes visą laiką su jais organizuojam su Alfa renginiais. Ir čia buvo tas klausimas iš draugų, tai sako dabar, vėl atstatinėsi svorių ir visas tas fizinės savo galimybės, nes nu kaip ir planuoju kitą kelionę, tai skau aišku, nes vis tiek kelionė visą laiką vėl išdžiūsti, numėti svorio, vėl prarandi visą savo pusę kūno, tai jeigu dabar neatsistatysiu, tai iš viso bus dar labiau subliuškęs, dar daugiau be jėgų, tai dabar iki vasaros turiu gerai užsipombinti, vėl atsistatyti, kad paskui vėl galėčiau pilnų pajėgumų pompuoti. Tiek atsiminimų iš praeitų žygių, buvo smagu, bus dar smagiau. Ir viskas, reikia gult, jau beveik 12 ilsėtis, nes kitaip raumenis neauks. Reikia bent 6-7 valandų miego, bent jau man. Tai iki, ačiū kad žiūrėt ir iki rytojaus. We'll be right back.